Aljansas Langas į ateitį pristato 4 nemokamus kompiuterinio raštingumo kursus, kuriuos galite mokytis internete. Kursas Apsaugokime save ir vaikus internete. Studijuodami šį kursą išmoksite apsisaugoti nuo įvairių interneto grėsmių. Sužinosite, kokio pobūdžio ir kaip gali būti pateikta vaikams kenksminga informacija. Pasiūlysime, kaip apie ją paaiškinti vaikams, kaip susitarti su vaikais dėl interneto naudojimo sąlygų, ką jie turėtų daryti iškilus grėsmei ar aptikę netinkamos medžiagos. Kartu pateiksime žinių apie kitas interneto grėsmes, virusus, šnipinėjančias programas, asmens duomenų vagystės, apgaulingus laiškus ir panašiai. Kursas Komunikacija internete. Šiame nuotolinio mokymosi kurse sužinosite, kaip naudotis populiariomis tiesioginio bendravimo internetu priemonėmis Skype ir Windows Live Messenger. Išmoksite naudotis dažniausiai sutinkamomis elektroninio pašto sistemomis, pavyzdžiui Gmail, taip pat diskutuoti internete, kurti asmeninį tinklaraštį, dar vadinamą blogu, sužinosite pagrindinės interneto etiketo ir saugumo taisyklės. Kursas Pateiktys Microsoft PowerPoint. Šiame kurse išmoksite naudotis programa PowerPoint. Gausite daug naudingų patarimų, kaip savarankiškai sukurti nesudėtingą pateiktį, skaidrėse įterpti paveikslėlius, tekstus, pateikti taisyti, parengti demonstravimui ar tvarkingai išspausdinti. Kursas Skaičiuoklės Microsoft Excel. Skaičiuoklės tai plačiai naudojama skaičiavimo dokumentų rengimo programa, skirta atlikti skaičiavimus, sudaryti lenteles ar parengti grafikus. Tai patogi priemonė namų biudžeto apskaitai, įvairių ataskaitų rengimui ir kitiems darbams. Kurse susipažinsite net su 2 skaičiuoklėmis – Excel 2003 bei naujesne Excel 2007. Lango į ateitį nemokamuose kursuose visa mokymosi medžiaga pateikiama nuotolinio mokymosi aplinkoje internete. Ten pat diskusijų forumuose ar elektroniniu paštu vyksta bendravimas su kurso dalyviais bei jums padėsiančiais kuratoriais. Norėdami užsiregistruoti Lango į ateitį kursuose, aplankykite mūsų svetainę adresu e-kursai.langasyateitį.lt.